Seniai, seniai, Paliūnų kaime, Ališauskų šeimoje, gimė mažas vaikiukas, vardu Donatas. Nuo pat mažens jis stebėjo, kaip piršliavo kaimynai, pažįstami. Jo svajonė buvo tapti didžiu piršliu. Po daugelių metų pasiruošimų ir išsižadėjimų jam tai pagaliau pavyko. 2013 metų vasarą Donatas Ališauskas pagaliau tapo piršliu. Labą dieną, Saulimantas Ciciponis, TV3 žinios. Donatas Ališauskas viešoje vietoje pastebėtas su mergina. Nejaugi Donatas ves ir paliks savo taip numylėtą viengungio gyvenimą. Štai fotografija, kurią mums atsiuntė vienas iš žiūrovų. Toliau žiniose. Butas, kuriame Tomas Ališauskas šventė savo bernvakarį, sudegė. Manoma, jog Donatas Ališauskas, kitaip dar žinomas kaip piršlys, buvo pagrindiniu kaltininku sukėlus ugnį. Policija ir ugniagesiai tiria. Butas degė, ugnis liepsnojo per langus, kurių nebuvo jau, labai ugnis liepsnojo. Aplink visą naktį kaukė sirenos, ugniagesių policijos ir greitosios pagalbos, kurios neprireikė, degė ugnis dar ilgiau, iki pačio ryto labai jau įsiliepsnojo, kaimynai bijojo, dūmų pilna buvo visur. Aš girdėjau visą naktį ten rėkavo, šūkavo. Tyrimo dėka nustatėme, kad kaltininku buvo Donatas Ališauskas, gerai žinomas policijos pareigūnams kaip piršlys, kuris ne pirmą kartą savo baliavojimais sukėlė begalę bėdų. Pirlim, pirlim, reklama. Uoga man pilvų pucą. Kaip pilvė uraganas, tau padėsės pomizanas. Naujas originalios piršlio degtinės pagrindas, šviežio vandens ir serbentų sultys. Piršlio degtiniai suteikia gaivų skonį, puikią spalvą ir brandžios vasaros aromatą. Nauja piršlio degtinė su serbentų sultimis. Donatas Ališauskas su pulko vaikinais parengė erotinį šokį, tačiau gėdijosi į šokį šiandieną, tad galite pasižiūrėti vaizdo įrašą. Kviečiame! Brangieji Asta ir Tomai, aš jums norėčiau palinkėti ilgo ir gražaus gyvenimo, lai jūsų vaikučiai būna gražus kaip jūs abudu. Mėlėjo, laimės ir meilės jums nelinkėsiu, nes matomai jos turit be galo daug, tad tiesiog būkit savimi ir mylėkitės. Jau sukilo visas dvaras, ir kas jaunas,
ir kas senas, gal šiandieną vyks kermošius? Ne, giženijasi mūsų tamošius. Visi rengęs ir dabinas, koks gražus tas mūsų jaunimas. Dar ir piršlį reikės karti, o laukai net neaparti. Tomas juokės, Asta ploja, šita pora bus kaip tvora. Gerai piršlys padirbėjo, kad jo Asta patikėjo. Lietuva jau tokia tvarka. Jeigu nori rasti mergą, tai prieš tai reik lošti kvailį. Nuvažiuot, šaipytis meiliai, kvailus išmesus kalbėti. Glamonėti mamą, tėtį, tau išdrys jie pažadėti, kraičio vieną pupurėti. Įeik, Donatai! Labadiena, atėjau sužinoti savo ateities. Tai ne, ant suganyts. Šias, Donatėlė, aš tau pabūršiu. Duok man savo ranką. Donatai, galvok! Donatai, galvok, kur buvai? Gerai, jeigu neatsimenu, vėl veselio, buvai. Jesus Marija! Nei kad veselios, Donatai, absoliutnė! Nu, ale aš turiu eit ant tos veselios. Donatai, negali eit ant tos veselios ir išaik iš mano namų.